proto pemza. Jo, kapitono Pachmo karjera tikrai labai įdomi yra, nes jie pradėjo... Prasidėjo nuo eilinio. Reikėjo pradėti nuo eilinio Pachmo, iki leitenanto Pachmo. Grandinis Pachmo. O ir tas pats jau blogiausias, tas pats stipriausias yra generolas Pachmas. Generalinis jau kartą per 10 metų tokį. O, ne... o pala. Atsiprašau, o ne admirolas? Ne, admirolas būtų, jeigu jis jūrininkas būtų buvęs. Daug daugiau, ja, daug vėmimo admiroliškam. Gerą laiką, mylimieji mūsų klausytojai ir klausytojas. Į jūsų brangų laiką nusitaikė Proto Pemza. Podcastas sklendžiantis arčiausiai žemės, bet visada aukštai. Su jumis šiandien sveikinasi neišmanimo naikintuvas Povilas. Ir aš žinau, kad kažkas bus. Aš pasisveikinsiu, bet mes vėliau pakalbėsim. Sveiki. Išminties bombonešis Aivaras. O, koks gražus apibūdinimas, ačiū. Prašom. Tikrai pašnekiu. Ir labą dieną visiems. Pažinimo transporteris Tomas. Tai man viską, tai man paskui jūs netišėl viską. Ahoj, hoj. Ei, bet tu visada saugus, Tomai. Bei aš, Povilo Viliumi įvardintas Vilius. Gal dar prieš pradant epizodą, mėly klausytojai, jūs norėčiau kreiptis ir padėkot, kad palaukėt. Savaitės pertrauką išnaudojom produktyviai ir tikimės, kad serviruojimų turinių jūsų nenuvilsim. O jeigu nuvilsim, tai jo. Ką padarysim? Bent 75% šito podcast'o vis dar pagirioja, tai savaitė tikrai buvo gerai išnaudota ir produktyviai išnaudota. Ačiū jums visiems. Ačiū jums už Pachmą, tikrai. Ačiū, ačiū. Buvo. Šiandien jums papasakosime apie tokį tarpukario beveik lietuvį Romualdą Marcinkų. Nėra Marcinkus nei pasaulinio lygio žvaigždė, nei tokia turėtų būti. Bet kažkaip jis visada sugebėdavo būti laiku ir vietoje, bet visiškai nelaiku ir ne vietoje. Tačiau tuo pačiu metu. Kai nesupranti, ar jam sekasi ar ne, bet kažkaip vyksta. Ir tas balansavimas tarp aklos sėkmės ir talento jo istorijai suteikia to papildomo įdomaus šarmo. Sekasi, bet ir nesiseka, bet kažkaip vyksta. Kažkaip labai skamba kaip mano gyvenimas. Kažkas vyksta. Jo, toks laisvasis gajus šiek tiek. Bet jis nesitenkino turbūt tiesiog buvimu NPC. Kažkokiu tipu. Nesibodėjo sidequestų. Laiko šią žemę jam užteko, kad pabūtų karo lakūnas žvalgas, jauniausias Lietuvos futbolo rinktinės kapitonas ir treneris, parašiutizmo meistras, skrydžio aplink Europą atvirų lėktuvų dalyvis, Lietuvos, Prancūzijos ir karališkųjų britų oro pajėgų pilotas, bei vienintelis tai daręs Lietuvos pilietis. Greta to, Marcinkus buvo ir vieno garsiausių antrojo pasaulinio karo pabėgimo, The Great Escape. Organizatorius, likimo brolių vadintas Know It All arba Visažiniu. Tai kada jis čia taip spėjo viską? Oi, atsiprašau, viską Marcinkus spėjo 20 amžiaus pradžioje. Jisai gimęs yra 20 amžiaus pradžioje. ir visam tam pasiek, jam užteko realiai 36 metų. Tai bus... Karo bus pabėgimo, bus sviedinių ir įteptų kelnių. Kaip ir pridara prieš imantys mėsos, komplimentai šefui. Nors ir ne vienintelis, tačiau pagrindinis šiandienos šaltinis, 2004 metais išleista Gražino Svederskytės knyga Uragano kapitonas. Rašydama šį veiklą Svederskytė pakalbėjo su tuomet dar gyvais buvusiais Marcinkaus kolegomis, kuisėsi po karališkųjų britų oro pajėgų archyvus ir atskleidė beveik 60 metų Lietuvoje nelabai žinotą Marcinkaus istoriją. Tai jei jums patiks tai, ką mes pasakosim šito epizodo metu, tikrai tikrai pasiimkit ir paskaitykit tą knygą, nes na, ji yra ir labai įdomi, ir labai gražiai parašyta, gal šiek tiek su tokia romantiška nata, nes Svederskytė pilotuoja ir turi vyro piloto, tai na, jai labai artima sritis, apie kurią rašė. Romka! Taip, beje, jį taip vadindavo. Kad jau užsiminėjome rekomendacijomis, galime pasiūlyti ir dar vieną. Pavyzdžiui, NordVPN programėlio. 21 amžiaus valiuta yra duomenis, todėl būtina juos saugoti.
Klaidžiodamas ar klaidžiodama internete palieki aibę pėdsakų, todėl gabus kenkėjas nesunkiai atsektų kiekvieną tavo žingsnį. Tuo tarpu virtualus privatus tinklas arba VPN-as leidžia šifruoti visą internetu siunčiamų duomenų srautą ir paslėpti savo pėdsakus. Užkirsk kelią hakeriams ir padėk mums. Naudok NordVPN. Su vienu akauntu greičiausiu pasaulyje VPN-u galėsi naudotis bent 6 įrenginiuose, o jei per mėnesį panaudojus nepatiks, galėsi atgauti pinigus. Apsilankyk nordvpn.com/protopemza ir gauk papildomą dovaną bei didžiulę nuolaidą perkant 2 metų planą. nordvpn.com/protopemza. Sviderskytės darbo dėka žinome, kad pasaulį Romka išvydo vakariniame Rusijos imperijos kampe 1907 Liepą. Vidurinis iš 5 vaikų Romas gimė kiek neįprastoje šeimoje. Marcinkaus mama – Prūsijos pilietė Honorata Saturnina Krozė. Pasakyk dar ką. Krozė. Jeigu pamatytum taip, kaip rašasi tas original, ten prancūziška pavardė. Ne, visą šitą karo ginklo pavadinimą, prašau, pasakykite. Honorata Saturnina Krozė. Man tai primena kažkokį lėktuvnešį arba karinį laivą. USS Honorata Saturnina. O ne! Neįprasta šeimos pavardė mena Napoleono kariuomenės žygį į Rusiją ir vieno Bonaparto kareivių Jurbarke rasta meilė. Napoleonas tai ir netoli Punsko sėklos palikės. Nu gal ne jis pats, bet jo kariuomenė. Aš manau, kad ir pats buvo išpylęs. Pasidė net kažkur pakeliui tikrai. Truputį padarys įtaką genofondui vietą. Ojo. Krozė šeima, tai irgi Romualda, Jurbarke galima priskirti prie, sakykim, aukštesniojo luomo. Romo senelį ir prosenelį Jurbarke statė ir projektavo pastatus, Romo teta buvo akušerė, ištekėjusi už Jurbarko burmistro, o giminiai priklausė pakankamai nemažas ūkis, kurio pastatų pakako ir nuomai. Tuo tarpu Romo tėvas, iš pradžių caro, o vėliau nepriklausomos Lietuvos policininkas, dirbęs Jurbarke, Rumšiškėse ir ilgainiui Tauragėje, kur tapo miesto policijos vadovu. O tai toks, sakyčiau, visai įtakingų veikėjų atstovas. Ir čia viskas Jurbarke, jisai savo šaknis randa Jurbarke. O geras. Paties Marcinkaus vaikystė Jurbarke bėgo daugmaž idiliškai. Be brolių ir seserų Romas turėjo dar bemaž 20 pusseserių ir pusbrolių, visi gyveno pakankamai netoliese, bado nebuvo, o sprendžiant iš vaikystės fotkių, tėtis ir tarnybinę pušką palaikydavo. Kokia pušką? Tai ne tai, ką tu galvoji, nes Romo tėvas visų pirma nebuvo kunigas, o policininkas. O taip, puška buvo, viena buvo šautuvas, na, kaip ir revolveris kažkas tokio, kita gal ilgesnė šitą. Gal viskas su ta vaikystė būtų taip ir likę, bet už beveik 2000 km nuo Jurbarko toks Gavrilo principas nušovė tokį Francą Ferdinandą ir dar 7 gimtadienio neatšventusiam Romui teko susipažinti su žodžio karas reikšme. Mažai kas žinoma apie Marcinkaus laiką karo metu. Žinoma tik tai tie, kad prieš pat karo pabaigą dėl išsekimo mirė jo 5 metų brolis. Tai spėčiau, kad nebuvo ypatingai lengva išgyventi laikotarpį. Jo, ir kaip suprantu, tais laikais buvo gana normalu, kad mano mažasis brolis mirė vakar. Nu, toks gan tipinis fenomenas. Bet čia nuo išsekimo. Trūko maisto tikriausiai. Nežinau, man visą laiką atrodo, kad labai daug dirbo tas 5 metus, dėl to išseko ir numirė. Pokariu Romos Jurbarke ilgai neužsibuvo. Futbolą mokykloje pamilusi paauglį, tėvai išsiuntė į vokišką mokyklą jau nepriklausomos Lietuvos sostinėje Kaune. Dar nesulaukęs pilnametystės, Romas jau mokėjo lietuviškai, vokiškai, rusiškai, lenkiškai, šiek tiek prancūziškai, o Kaune kamuolį spardė su vietiniais žydais ir lenkais. Kiek neįprastai tarpukario realijams, pagal gimtąją kalbą draugų Romas nesirinko. Nėra aišku, kada Marcinkaus dūšioje užsidegė noras skraidyti. Tačiau būdamas 19, jis įstojo į Kauno karo mokyklą. Ten jis netruko išsiskirti unikaliu talentu futbolui. Jau po 1 metų Romas buvo geriausio šalies futbolo klubo nariu ir atstovavo šalies futbolo rinktiniai. Jei įdomu, koks buvo tas geriausias klubas, tai yra Lietuvos fizinio lavinimo sąjungos Kauno skyriaus klubas, tai LFLS. Tai vadinasi, turėjo padalinius skirtingose miestuose, bet buvo ilgamečiai Lietuvos čempionai.
Tai jis mokosi karo mokykloje? Taip. 26 metais ten įstojo, būdamas 19. Gerai skamba karo mokykla. Profesionalių futbolininkų tuomet nebuvo, todėl greta Marcinkus lakstė visokie tai buhalteriai, teisininkai ir karininkai. O svarbiausia, futbolu itin domėjosi karo aviacijos atstovai. Kamuolį spardyti ir važinėti Harleys, Stepono Dariaus primokyti buvo Antanas Gustaitis, Leonardas Peseckas, Jonas Piragis ir daugelis kitų Lietuvos aviacijos kūrėjų. Tu sakai Harleys? Taip, Steponas Darius, kaip bent jau rašo Svederskytė, buvo primok... Na, atvežė į Lietuvą tą madą važinėti motociklais ir būti tokiu okay. kind of macho bitch, nes skraidyti lėktuvus, važinėti motis, žaisti fulę, būti sportišku ir panašiai. Steve'as ir jo Harleys. Bad boy bad buvo. Bad boy. Biškiai. Atvažiavo, užmėstė tą visą vaibą ir pabėgo po to. Tiksliau nepabėgo, bet išvažiavo į Ameriką. Ir užsimė. Noriu pasakyti, kad tos... klišės, kurios pavizdavo filme Top Gun, yra tokios šenos? Taip, taip. Manau, kad tas klišės ir pasiėmė gal iš to tokio perdėto mačizmo iš būtent tarpukarinių pilotų, kurie buvo jų itin... Jie buvo tuometiniai, na, kosmonautai, astronautai, ne, sakykim, kažkas tokio. Kažkaip net norisi šitą iliustruoti tais propagandiniais nacių filmais su olimpinėm rungtynėm ir tam tokiam kūno kultui. Taip. Pergalės futbolo aikštelėje vijo vieną kitą, o 30-aisiais Marcinkus vedama Lietuvos rinktinė pirmą kartą po beveik dešimtmečio bandymų iškovojo Baltijos šalių futbolo taurę. Tais pačiais metais buvo patenkintas Romo prašymas būti priimtam į Vytauto didžiojo karininkų kursus aviacijos skyriuje. 12-aisiais nepriklausomybės metais norinčio tapti aviatoriais netrūko, todėl vieno pagrindinių futbolo rinktinės narių pavardė turėjo išsiskirti šūsnyje kitų. Ar yra kažkas apie jo charakterį šitais metais kalbėta? Jį atsimenu iš charakteristikų daugiausia karininkai kiti ir kolegos, kuriuos kalbino Svederskytė, tai atsimenu kaip itin mandagų, draugišką, nepasikėlusi, labai pabrėždavo tai, kad jis skirtingai nei kiti jo komandos draugai labai vengdavo nešvaraus futbolo, labai pykdavo šitai, na, buvo toks kaip ir kind of pasitempęs vaikinas, ane? Bet žinai, yra ir kita pusė. Ten radau vienam Lietuvos futbolo federacijos metraštį, tokia kaip ir apibūdinimo, kaip po vienų futbolo rungtynių užgėrė tiek, kad per kitas nepajėgė sužaisti visų rungtynių. Tai žinai. Kam nenutinka, vis tik džentelmenas gali būti. Bet apie tas rungtynės. Kam reikia pastebėti faktą, kad jis jų nebaigė? Pastebėkim geriau faktą, kad jis bent jau atėjo žaisti taip. Ant pachmo. O, okei, jį priima į tuos kursus. Kiek jam metų? Kai jį priima į kursus 30-ais, jam yra 23. Man atrodo, jis tą kartą negalėjo įsivaizduoti, kad jam šitą faktą, kad jis pachmą tą dieną turėjo, žmonės atsimys už 100 metų. Taip. Taip. Jis, kiek jūsų pachmų prisimena žmonės? Aha. Ir toks vos ne defining tavo jaunystės faktas gaunasi. Jo, bet čia... Tarp pakmą netėjau žaisti. Atsakant į tą klausimą, tai na, tas pakmas, sakykime, yra tik tai toks fonas, bet jo charakteristika yra kaip, na, elgesio prasme pavyzdingo... Džentelmenas. Jo, pavyzdingo karininko. 32-aisiais Marcinkus jau buvo lakūnas naujokas. Nors futbolininko gebėjimus skraidyti kariūnį vertino geriau nei vidutiniškus, būsimo piloto kelio pradžia nebuvo saldi. Pirmoje savarankiško skrydžio metu Marcinkus lėktuvo vos nutupdė sveiką, egzaminą užbaigęs burokų lysvėje. Ir ta klaida atsėjo brangiai, nes dėl to jis tapo oro žvalgu, už piloto sėdinčių antruoju numeriu. Už Pecesko mokėsi skrydžiai. Panašu, kad tapimas žvalgu Romui išėjo į naudą, nes jam labai pasisekė su mokytoju. Jį muštravo toks Stasio Girėno pusbrolis Klemensas Martinkus. Tai čia tik pabrėšiu, kad Marcinkus ir Martinkus nėra giminės, tiesiog sutapimas. Tai Klemensas buvo vienas iš tų žmonių, kuriam skrydis ant 200 km per valandą iš drobės sukaltų lėktuvų reikiamo adrenalino dozių jau nebeteikė. Arčiau dūšios jam buvo šuolį parašiutų. Nors parašiutai visiems lakūnams buvo privalomi nuo 28-ųjų, toli gražu ne kiekvienas matė didelį malonumą iškristi iš lėktuvo. Tuo tarpu Marcinkaus mokytojas 33 metais atliko pirmąjį uždelstą šuolį parašiutų Lietuvoje. Arba, kitaip tariant, pirmasis mūsų krašte ne tik patyrė, bet po to ir galėjo papasakoti, ką reiškia laisvas kritimas žemyn.
Tai tikriausiai nieko nenustebinsiu pasakęs, kad Marcinkų mokytojas sužavėjo ir jis nusprendė pasiekti jo pėdomis. Ir tokiu būdu Lietuvos futbolo rinktinės lyderis Lakūnas Žvalgas netruko tapti ir parašiutizmo meistru instruktoriumi. Per metus, ar tai ten du, šuolių skaičiumi Marcinkus jau prilygo mokytojui ir buvo vienas daugiausia šuolių parašiutu atlikusių žmonių to meto Lietuvoje. Kokį įspūdį liaudžiai daro šuolį Marcinkus veikiausiai visiškai gerai žinoja. 26 metų Romualdo jaunystę pailistruokime vienu tokiu šuoliu atliktu 33-ais. Komandos kapitonas į futbolo varžybas nusprendė atvykti lėktuvu. Šiam pasiekus stadioną, jurbarkietis maždaug 2 km aukštėje persisveria per bortą ir nėra žemyn. Pirmas kelias sekundės aikštėje buvo ramu, tačiau laisvam kritimui tęsiantis prasidėjo šurmulys, kurį keitė baimės atodusiai. Prie poros sekundžių laisvo kryčio pratę žiūrovai dievagojasi, kad kapitoną reikės gramdyti nuo vėjos. Tuo metu varžybas įgarsinęs komentatorius ragino žiūrovus nesibaiminti, šiek tiek nervingai jokaudamas, neva Lakūnas viso labo skuba į rungtynes. Parašiutą Romas įskleidė po daugiau nei 10 sekundžių, laisvai kritęs ilgiau nei kilometrą. Ir nors įvykio aprašymą tai nėra minima, spėčiau, kad į aikštę parašiutų nusileidusi komandos lyderį pasitiko didžiausias decibelų skaičius, kurį to meto žiūrovai galėjo išstenėti. Tai čia yra quality entertainment, ta prasme, komandos kapitonas su fucking parašiutų nusileidusi. Tarpukario Kaunas žinojo, kaip linksmintis panašu. Galėtų sugražyti šitą tradiciją. O čia tai kas nors dar skrito tuo lėktuvu? Taip, iššoko iš, na, iš žvalgo. Gal dar ir sprogimą padarė šiandien viso to. Žmonės turėjo tokią pramogą ir jiems dar norėjosi futbolo žiūrėti. Bet vėliau, tai reiškia, kad jis iššoko iš lėktuvo, jeigu jis nepersirengė kelnių, tai reiškia, jis iš lėktuvo iššoko su jau savo komandos uniformą. O kaip žinome, tais laikais uniformas būdavo tokios, kad šortai būdavo tokie trumpi, kad aš nebejoju, kad Romkos kiaušai tabalavo tą kilometrą krentant. Ir tai, ne, bet tai ir atkreipė žmonių dėmesį. Tik dėl to nusileido ant žemės, nes kitaip būtų nudreifavęs, žinai, toliau. Jie tiesiog girdėjo, kaip jis leidžiasi, nes kaip lėniniai kiaušai tiesiog. Aš įvaizduoju savo tą akimirką, kada stadionas pilnas žmonių, visi mato, kaip jis krenta, komentatorius bando jokauti ir tada vienas iš žiūrovų, ar ten jo kiaušas? Oi, aerodinamiškiausiai kiaušai visoje komandai. Tai šitoj vietoj tikriausiai jų galit suprasti, kad Romos nebuvo lietai gyvenantis pilietis. Žinomas ir mėgstamas sportininkas, vienas iš saujos parašiutininko akrobatų, į gimtinę kartais dar parskrisdavo ir tarnybinių lėktuvų mamą aplankyti. Tačiau panašu, kad kuklumas irgi nebuvo Marcinkaus bruožas. Pavyzdžiui, nevengdavo itin dosnių arbatpinigių, mėgo gerus kvepalus, nesibadėjo dailį rengtis ar vaišinti draugų. Įdomią reputaciją Marcinkus turėjo ir asmeniniame gyvenime. Kai pranešė komandos draugui Antanui Lingiui, kad ketina pirštis jo seseriai, Lingis užprotestavo ir Romą perkalbėti bandė itin inirtingai. Žodžiams nesuveikus, Lingis išsitraukė pistoletą ir persišovė sau petį. Sau petį. Taip, suveikė? Ne. Perkalbėti Romą nepavyko ir 33-aisiais, būdamas 26-ųjų, Marcinkus vedė Aleksandrą Lingytę, tai buvo tuo metu viena karščiausių ir perspektyviausių Kauno krepšininkių. Po vedybų Romos netrukus tapo ir pirmojo rango karo lakūnų leitenantu. Kas, na, yra proper piloto kategorija. Ir kai jau atrodė, kad geriau nebus, likimas Marcinkui numetė dar vieną kaulą. Tais pačiais 33 metais Atlanto vandenyną įveikę Darius ir Girėnas užsimušė iki Kauno likus mažiau nei 700 km. Ši netektis labai sukrėtė artimą Stepono Dariaus draugą, inžinierių ir būsimo Lietuvos karo aviacijos vadą Antaną Gustaitį. Norėdamas įrodyti, kad lietuviai gali skristi, Gustaitis sugalvoja savo paties sukonstruotų lengvuoju žvalgybiniu lėktuvu Anbo 4 apskristi Europą per Lituanikos skrydžio metines. 6 vyrai, 3 lietuviški lėktuvai ir virš 10 tūkstančių kilometrų lekiant daugiau nei 200 km per valandą greičiu. Šitoj Gustaičio hebrai turėjo būti vyresni, labiau patyrę lakūnai. Ir tokio pieniaus kaip Marcinkus ten tikrai niekam nereikėjo. Bet bum, tarpukario politika ir scena įlipa įvykį vėliau pavadinti geležinio vilko puču. Kas tai yra? 29-ais įvyksta nenusisekęs pasikėsinimas prieš
tarpukario premjerą kūdikio veidų, Augustiną Voldemortą, ir tada jį pasodina. Voldemarai šitas labai prastai atsiejo. Ir tada, kaip jį pasodina, tai Voldemortas pradeda labai atidžiai žiūrėti į tokią geležinio vilko organizaciją. Kas jį buvo? Tautinė apsauga geležinis vilkas, tai buvo tokia paramilitarinė organizacija, kuri buvo įkurta 27-ais, kad stabilizuot Lietuvą po perversmo. O šitos organizacijos visą mėsą, visą šerdį sudarė lakūnai. Po pasikėsinimo ant Voldemaro organizacijoje pradėjo ryškėti radikalai, kaip netikėta. O tada Voldemortas išvelgė visą tą potencialą, ką reiškia turėti savo lojalius pavaldžius paramilitarinius jaunuolius. Beje, pats geležinis vilkas savo išsisprogdino bombą, kad užmušt per mažai radikalius vadovus. O Smetana pasakė, ne, čia jau per daug, ir delegalizavo geležinį vilką. Tai aišku, tik tai privertė juos nuėti ant pogrindį, ir jie šitam pogrindin tarp kitko rado bendrą kalbą su tokiais nacionalsocialistų darbininkais iš Vokietijos. Kamba kaip linksmi vyrukai. Ir kas buvo? Taigi mūsų ekspremjeras ir jo ginkluoti draugeliai laukė progos. Ir proga pasitaikė 34 metais už tai, kad vyriausybė staiga pradėjo nesutart su kariuomene. Per mažai pinigų biudžete numatė kareiviam. Ir atsirado labai nepasitenkinęs generolas Petras Kubiliūnas, kuris užmezgė susitarimą su geležiniu vilku. Tas susitarimas tai pučas, karinis perversmas. Ir štai birželio 6 naktį, 34 metais, du kariuomenės pulkai su šarvuočiais užima kariuomenės štabą Kaune, visą komunikaciją, komunikacijos mazgus ir telefono ryšį kontroliuoja pučistai. O tada Kubiliūnas eina šnekėti su Antanu Smetona. Du kartus. Ir Smetona jį pasiunčia, kur višta daro purpur. Ale užtikrina, kad sukilėlių nenubaus. Sukilėlių ir jų algoritmas nenumatė vis tokios galimybės ir jie pašimėtė, nežinau ką daryti, ir pučas užgeso. Kitą rytą, kaip jau vyriausybė atsikėlė, pradėjo areštuot žmonės, pasirodo, kad planas buvo, nu, pradėšim gerai ir jau po to kažką bus. Tai jie nepagalvojo, kad jiem gali pasakyti ne? Ne, jie to nežinau, ką atsakyti Smetonai. Ir čia jau tokias, tik tai tašką padėkime ant šitos istorijos, kad tą rytą niekas nepasakė Voldemarui ir jis tą rytą atskrido Kaunan iš pat ryto. Aš įtariu, kad apsirengęs visas baltai, tik tai tam, kad jį areštuot ir pasodyti į kareimą. Bet kai Voldemaras suimo, aš įsiu, kada turėjo jam hitinti jau tą mintis, kad... Oi, oi. I'm so... Ne. Tikriausiai kažkada nusileidus, kai jau priskrido prie Kauno ir mato, kad nėra minios, kuri pasitinka. Kažkas netaip čia. Ir pirma mintis, I'm overdressed. Kažkas kvietimų neišsinti. Įdomu, kiek laiko dar buvo neįgėme, žinai, kad ne, viskas gerai. Anksta dar yra žmonės vis tiek. Nu, gal žmonės vėluoja, žinai, nepriimta pas mus laiku pasirodyti renginį. Keistas laukiamasis čia, bet aš palauksiu. Nu, gal lyjo tą dieną, žinai, tai irgi pagalvojant, kad lyja žmonės. Fucking loseriai. Funny enough, bet žmogus, kuris atskraidino Voldemarą į Kauną, buvo toks majoras Jeronimas Garolis, kuris turėjo aplink Europą skristi kaip žvalgas. Bet vietoj to, kad treniruotus, jisai sugalvojo Voldemortą nuskraidinti į Kauną paimti valdžios. Ir kaip ir galima suprasti, būsimam Klyvlendo kavalieriui Smetonai, tai neįtin patiko, todėl apie skrydį aplink Europą ir karo tarnybą Garolį teko pamiršti. Tiesa, nenužudė jo, į kalėjimą neįdėjo, bet tiesiog išmetė iš kariuomenės. Ir nebeskrido į tą visą jų tripą. Jo, jį dėl to išmetė laukan. Kaip ir Tomas minėjo, visa tai vyksta birželio 6-7 dienomis. Skrydis aplink Europą laukia birželio 25. Ir atidėti jo nėra įmanoma, nes užsienio reikalų ministerijai prireikė beveik metų suderinti leidimus Lietuvos karo lėktuvams skraidyti po Europą netrukdomiems. Dėl to, birželio 11 dieną, likus dviejoms savaitėms iki skrydžio, Gustaitis išsikviečia Marcinkų ir pasiūlo jam užimti žvalgo vietą Jono Liorento Anbo lėktuve. You son of a bitch. Amen.
tarė Marcinkas. Ir tapo jauniausiu iš 6 skrydžio dalyvių. Tai tuo metu jam buvo 27. Damn. Tai grinai šeštasis žaidėjas. O visa šita jų odisėja yra tik tai... Koks yra jos tikslas? Skrydžio aplink Europą pats tikslas yra paminėti metinės Dariaus ir Girėno skrydžio tragediją ir kartu parodyti, kad lietuviai gali padaryti šitai. Skrydžiu, kuriam Gustaitis ruošėsi beveik metus, Marcinkus pasiruošti turėjo 14 dienų. Jam viso labo reikia išmokti 10 tūkstančių kilometrų Europos geografijos, numatyti oro sąlygas, bei padėti susiorientuoti 3 lėktuvų eskadrilėje, kuri nenaudojo jokios radio įrangos. Ai, nu tai porą vakarų, side hustle, pakeliui išmoks. Čia dar nieko. Kiekvienoje skrydžio atkarpoje Marcinkui atviroje kabinoje reikėjo susivokti, kur jis yra žiūrint į 5 metrų ilgio žemėlapį, atvirame lėktuve, skrendant vidutiniu 200 km per valandą greičiu. Tiek per lietų, tiek per miglas, tiek per visas oro sąlygas. Birželio 25 dienos rytą 5 lakūnai ir Marcinkus palieka Kauną ir ratu pro Švediją, Prancūziją, Italiją ir Sovietų Sąjungą planka 12 Europos valstybių. Tokie skrydžiai tarpukariu vis dar kėlė nemažą žiniasklaidos dėmesį. Todėl Amsterdame lietuvius priėmė legendinių lėktuvų inžinierius Anthony Fokkeris, Jungtinėje karalystėje Romualdo su šutve pasitiko ir vakarienę pavaišino karališkosios šeimos atstovai, o Venecijos rūmose priėmė ir kartuvių kilpos kol kas dar neragavęs Italijos fašistų diktatorius Benito Mussolini. Su juo beje Romualdas ir visa Anbas kadrilė turi ir nuotrauką kartu pasidarė. Wow. Kaip įdomu, aš niekada nežinau, kad lietuvių kilmės žmonės buvo taip arti antro pasaulinio karo priešiškos pusės veikėjų. Kaip apie Ramenskį šnekėjom ir dabar, wow. Pilnai įveikę maršrutą, Liepos 19 dieną, vos vieną minutę vėliau nei planuota, Anbas kadrilės lakūnai nusileido Kaune. Marcinkus ir visi kelionės dalyviai buvo sutikti kaip didvyriai. Po slogios Dariaus ir Girėno netekties šalis įrodė galinti ne tik apskristi visą Europą, bet ir tai padaryti savo pačių pagamintais lėktuvais. Ir šitas faktas yra įdomesnis vien dėl to, kad, pavyzdžiui, tokios šalis kaip Belgija tuo metu nebuvo pagaminusios nei vieno lėktuvo. Tai 7 metus Marcinkus sėkmė buvo pabalnojęs vertikaliam pakilimui. 2 Lietuvos klubinio futbolo čempionas, rinktinės lyderis ir kapitonas ir pirmojo rango lakūnas. 27 Marcinkus šventinėje uniformoje jau segėjo 5 garbės ženklai, 4 kurių įteikė užsienio šalis. Todėl Kroazė palikuoniui rodėsi šviečia rožinė ateitis. Saturnina tikrai turėjo būti patenkinta. Sekantis metai Marcinkų vis dar nešė aukštyn. Tapęs žaidžiančių Lietuvos rinktinės treneriu, beje vieninteliu tokio istorijoje, Romas 2 ir paskutinį kartą su Lietuva iškovojo Baltijos taurę. Po metų 36-aisiais jiems buvo suteiktas kapitono laipsnis. Tai užtarnavo kapitonas ant žemės, kapitonas ir ore pravardę. Negalėjo kažko gražiau sugalvoti. Romualdas Pachmas Marcinkus. Ta prasme, nesvarbu, kiek pasiekė gyvenime, turėk vieną dokumentuotą Pachmą. Done su šito. Bet tai taip gerai gaunus, nes tu gali jį visur reportinti ir naujienose, ir laikraščiuose. Pachmas Marcinkus vėl atliko. Kapitonas Pachmas, prašyčiau. Kapitonas Pachmas Marcinkus. Na, čia toks blogiečio vardas. Kapitonas Pachmas. Kapitonas Pachmas užpuolė miestą. Visiems žmonėms pradėjo džiūti burną, skaudėti galvą ir kenkti šviesą. Ekonomika neatsistatys. Marcinkus žvaigždė amžinai kilti į viršų negalėjo. Kaip sakė vienas išgalvotas mokslininkas, realybė niekad nesiliauja bandyti išmesti tavęs iš balno ir galiausiai jai tai pavyksta. Vis atsinaujinančios fizinės traumos, pašlyjusi santuoka ir viršenybės kritika dėl sportui aukojamo laiko bei sveikatos persekiojo jį bene 2 metus. Lemtingas skirtis atėjo 38-aisiais, kai Roma pakirto kelio traumą, pabaigusi jo futbolininko karjerą. Pašlysiu santuoką dėl ko? Man atrodo, labai daug laikraščių šią perskaitę. Žmona, per daug. Apie padangių dendžio nuotykis? Kite bunga bunga vakarelė į Italiją vyko. Labai daug nėra apie tai informacijos, nes žmonės biški privatesni tarpukariu buvo, bet kaip supratau, jie neturėjo vaikų visų pirma. Romas beveik niekada nebuvo namienės arba skraido, arba žaidžia futbolą
arba spėčiau užsiminėjo na, kitų moterų dėmesio. Na, ji buvo viena perspektyviausių Lietuvos krepšininkų, labai gerai mokėsi ir na, santoka su Marcinkum iš jos dalį to bent jau kuriam laikui atėmė. Tai na, tapo ta žmona laukianti namie, kol vyras neaišku kur, jokių vaikų nėra ir... Nepaisant to, jog jie neturėjo vaikų, jie vis tiek buvo suvaržyta į tą tokį vaidmenį, kad jinai laukia namuose. Iš to, kaip prašė bent jau Svidarskytė, supratau, kad ne visam laikui, bet jo, pirmi ten keli metai buvo namų ruoša ir na, metė, sakykim, savo ambicijas tapti ne tik krepšininkę ar sportininkę, bet ir na, ambicijas tapti medikę dėl to, kad, kad apsižemėjo. Tai na, ta santoka pašlyjo tikriausiai dėl to, kad iš Romo daug dėmesio jai ir nebuvo. Jisai buvo pasirinkęs tai, ką jis myli, tai yra skraidyti, žaisti futbolą ir viską, kas eina su tuo. Liūdna. Jo. Tais pačiais 38 metais Marcinkus charakteristikoje atsiranda ir įrašai apie turimas skolas. Veikiausiai dėl azartinių lošimų ir išlaidų meilužiams. Sportinio azarto trūkumas, kelio trauma ar tai blėstančios jaunystės ilgesys, tačiau kažkas stumtelėjo Marcinkų ieškoti greitų dopamino dozių. 39 rugsėjo 7 dieną, praėjus 6 dienoms po antrojo pasaulinio karo pradžios, Marcinkus dar apdovanojamas plieno sparnais, aukščiausių karo aviacijos garbės ženklų. To paties mėnesio pabaigoje, Lietuvoje jau vyrujant Vilnius mūsų, o mes rusų nuotaikoms, garbės teismo paragintas Marcinkus pasiprašo į atsargą. Taigi per vienerius metus nei futbolo, nei žmonos, nei kariuomenės. Nu, mūsų romka yra duobėje biškiai. Marcinkus amžininkai pasakoja, kad garbės teismas kariams būdavo rengiamas kažko neprastai prisidirbus civilių pasaulyje. Marcinkus atveju tai veikiausiai buvo skolos. Kariuomenės štaba jau pasiekdavo Marcinkaus skolų vekselį, o tai reiškia, kad apie jurbarkiečio bėdas asmeniškai žinojo ir Gustaitis, tuometinis karo aviacijos vadas ir Ambas kadrilės lyderis, su kuriuo Romas kartu ir skrido aplink Europą. Ir esu visiškai tikras, kad Marcinkus turėjo ne vieną progą pasitaisyti, bet prieš pasitraukimą į atsargą nuo Gustaičio jau buvo gavęs pizdako už tai, kad vietoj vokiečių delegacijos kario priežiūros nuėjo šiam aprodyti Kauną. O tai čia tipo yra tas laikas, kai dar Kaune yra legali prostitucija ar jau nebe? Žinok, tikrai nežinau. Nes šitas parodymas Kauno, taip. Tai gali būti labai dviprasmiškai. Aš kaip suprantu, iš tono bent jau kaip ėjo knygoje tai aprašyta, tai na, nebuvo bažnyčių pasižiūrėti Kaune. Kai gavo įsakymą žiūrėti, kad vokietis niekur neitų, nes vis dėlto karas netoliese vyksta, tai jie tikriausiai išėjo... Na... Ieškot vokiečių. Ieškojo pro bokalo dugną. Ėjo susitikti su kapitonu Pachmu. Tikriausiai išėjo su vokiečiu, bet parsivedė kapitoną Pachmą. Jo kažkaip prisikabino. Pasitraukimas į atsargą Marcinkaus skolų nesutvarkė. 39 metų spalį jo mama pardavė visą šeimos sodybą su 37 arų sklypu. Gal tai yra sutapimas, bet labai gali būti, kad skolų skolelių mūsų padangio arelis turėjo tiek, kad teko įkeisti visą giminės turtą. O ką jis lošė? Ar yra kažkokios informacijos, kai ką jis buvo pasinėręs? Tikslaus atsakymo nėra, bet amžininkai taip vadinami mini, kad būdavo populiaru kortom lošti. Tai, na, spėčiom kažkokio kortų žaidimą. Uno. Cards Against Humanity užsižaidė taip, kad visą teko parduoti. Ir panašu, kad net pardavus mamos ir giminės turtą skolų gražinti nepakako. 40-ųjų sausį, nesumokėjęs nuomos už butą ir niekam nepranešęs 32 Marcinkus, dingo iš Lietuvos. O čia gal išvarė iš Škotiją dirbti? Jo, su Ramenskiu. Kasykloj. Visą tą paslaptį gaubiančią jo išnykimą, tik tai Svidarskytė galiausiai išsiaiškino, na, parašius tą knygą, kurią vėlgi labai rekomenduoju paskaityti. Užsiaiškino tai, kad 40 metais per Rygą ir Stokholmą Romas pateko į Paryžių. Į Prancūziją sostinę atvyko ne Eifelio bokštą lankyti, o stoti iš šalies karinės oro pajėgas. Neaišku, ko jis ten tikėjasi, bet legionieriaus duona saldi nebuvo. Ir karti nebuvo. Jos iš viso nelabai buvo. Ir kaip dienoraštyje pažymėjo Romualdas. Ko jau ko, bet kad badauti reiks, to tikrai nesitikėjau. Nu, brangu Paryžiui gyventi. Tikriausiai, taip, tikriausiai.
Pateikus prašymą pas suvokiečiais kariaujančius prancūzus, Marcinkupą įsuko vietinės biurokratijos sraigtai. Apgyvendintas karininkų viešbutė, jis 3 savaites veltui laukia žinių apie priėmimą. Kaip ir pridara išlaidūnui, turėti pinigai greitai baigėsi. Neaišku kodėl, bet Marcinku sumanė šelpti toks kapitonas Mere Lombardas. Kaip tau atrodo, ar jis tada naudojo šį pažintim, kurias užmesgė skrydžio metu, skrydžio per Europą? Spėčiau, kad na, jis turėjo pažinčių po savo skrydžių aplink Europą, ne? Buvo pakankamai žinomas futbolininkas dalyvavęs tarptautinėse rungtynėse, tai kažkokia nenumušta tojo korta dar tikrai buvo. Ir gal tai ir suteikė kažkokių na, pažinčių toj vietoj, bet na, spekuliacija iš toj vietoj. Laiko galvoti apie finansus nebuvo itin daug, vis dėlto vyko karas. Gegužės 10-ąją naciams per Belgiją ir Olandiją lekint Prancūzijos link, Romualdas vis dar laukė. Viena didžiausių lūžių 20 amžiaus Europos istorijoje, tai yra sėkminga Hitlerio įsiveržimą į Prancūziją, Romas prisiminė su ramybė. Iš pat ryto mane pažadino oro pavojaus signalas – sirena. Daugelis iš mūsų viešbučio nuskubėjo žemynį slėptuvę, ašgi pasilikau gulėti. Po kiek laiko prasidėjo šaudimas iš kulkosvaidžių ir patrankų, tai buvo vokiečio skadrilė iš 5 lėktuvų, kuri užskrido ant Paryžiaus. Vėliau oro pavojus praėjo. Užmigau. Gegužės 25 dieną, likus mažiau nei parai iki žymiosios Dankirko evakuacijos, Marcinkus buvo oficialiai priimtas į Prancūzijos karo aviaciją. Gaila tik, kad pačios Prancūzijos beveik nebebuvo. Ko ne pirmasis Marcinkus gautas įsakymas – palikti chaoso apimtą Paryžių. Romas rašė, kad aplink krito vokiečio aviacinės bombos, o gatvėje tvyrojo panika. Likus 3 dienoms iki Paryžiaus užėmimo, Marcinkus aprašė situaciją traukinių stotyje. Kas Paryžiuje dėjosi, sunku žodžiais nusakyti. Visi jau 2 dienas bėgo viską pametę. Gatvėje iš abiejų pusių ir kieme pilna prikimšta žmonių, moterų, senukų, vaikų, kuriuos vos galėjo sulaikyti didelis policininkų būrys. Moteris šaukė, klykė ir alpo. Vieną tokią palpusę ir man teko saugoti, kad nesutryptų. Tai reiškia, kariuomenė pasiekė Paryžių, mieste panika absoliuti, o jisai varo į noro uostą, kad skristi iš ten. Juos susadino į tuos pačius traukinius kartu su bėgančiais prancūzais beje. O kas tuo metu Lietuvoje vyko? Tuo metu Lietuvoje vyko, tuoj vyks Lietuvoje sovietų ateimas per sieną pas mus. Jo. Iš Paryžiaus Marcinkus atvyko į piečiau esančią Šatoru, nežinau, oro bazę ir rado ją subombarduotą. Suniokotoje oro bazėje veikti nebuvo kas, todėl Romas buvo perkeltas į netoli Ispanijos sienos esantį Tarbo miestą. Ten spėjo atlikti vienintelius skrydžius savo ainių oro pajėgose. Pirmasis praėjo sėkmingai, tačiau antrojo bandymo metu Romo lėktuvas uodega kliudė riboženklį ir tėškėsi į žemę. Iš uodega pametusio lėktuvo išlipo visiškai sveikas. Nuėjo, pasiėmė pirmąjį karininko atlyginimą, nusipirko kvepalus, akinius nuo saulės ir maudymas rūbus. Prioritetai vietoj. Tai, Marcinkaus starter pekas, kai atvarai naują vietą. Tai net neprisigėrė. Ei, o tai gal, ei, gal kvepalai. O dekoloną nusipirko, kapitonas pakinas. Kiek žemai jisai krito. Svarbiausia įvaizdis. Gražesnį lėktuvą duos paskui. Ja. O čia, nežinau, mažu durna mintis, taip. Pasakykit, bet ar tai nebūtų darbo įrankis akiniai nuo saulės? Aš buvo lygiai tokia pat mintis kilus, bet kai mačiau bent jau kokius akinius lietuvių pilotai turėjo lėktuvus pilotuodami, tai jie buvo tokie na, uždedami su gumute už savęs. O jis nusipirko na, pramoginius. Akvalangai. Aviatorius. Reibanus. Bet žinojo, kaip reikia atrodyti. Nu, tai. Veikiausiai nesėkmingas skrydis Marcinkų sustabdęs nebūtų, tačiau jau buvo aišku, kad Prancūzija tuo jau pat kapituliuos. Šalies pietuose buvusiems kariams buvo įsakyta trauktis į Šiaurės Afriką. Pakeliui į prancūzų Alžyrą Romos nusprendė, kad jo kelias su prancūzais baigėsi ir laikas traukti į Londoną. Tiesa, kelias į Britaniją tikrai nebuvo pats tiesiausias. Alžyrį ir Marokė per 3 mėnesius aplankyti 7 miestai, vieną kartą nesėkmingai bandytas pavogti lėktuvas, kitą kartą nesėkmingai bandytas pavogti žvejų laivas, bet galiausiai suveikė tai, kas Marcinkui einasi geriausiai. Akla sėkmė. Kažkokiu būdu jis išsičiešino leidimą į Britų valdomą Gibraltarą iš karninko. Ten,
prašymą stoti į RAF ir spalio 25 dieną Romualdas jau Londone. Dar porą mėnesių britiškos biurokratijos ir praėjus viso labo metams nuo dingimo iš Lietuvos, Marcinkus jau buvo oficialus britų lakūnas. Čia freelancina jisai visai. Jo, nu, žinai, daro tai, ką moka geriausiai, tikriausiai per karą futbolą nepažaisi, tai skraidysiu lėktuvu, tikriausiai. Labai logiškus sprendimus čia daro, jis turi tikrai reikalingą ir aukštai vertinimą ir brangų sugebėjimą, tai yra būt karinių lakūnų. Taip, taip. Ir, na, į Jungtinę karalystę būtent jis atvyko pačiu laiku. Užėmęs Prancūziją, Hitleris nusitaikė į Britaniją. Įveikti Lamanšo sąsiaurį per sudėtingą buvo net ir amfetaminu varomiems naciams, todėl pasirinkta taktika – suluošinti britus atakomis iš oro. Pilkoje angliškoje padangėje virė kruvinas Britanijos mūšis ir lakūnų reikėjo kaip niekada. Skirtingai nei Prancūzijoje, Britanijoje Marcinkus žinion buvo patikėtas ne koks nuklearęs atviras biplanas, o vien sparnis Hawker Hurricane. Toks lėktuvas, apie kokį ir galvojame, įsivaizduodami antrojo pasaulinio karo oro mūšius. Here I am! Ir patys tie lėktuvai uraganai, kaip suprantu, buvo pakankamai nestandartiniai lėktuvai. Nepavadinčiau jų nestandartiniais. Britų valdžia iš vis norėjo biplanų. O Hawker Hurricane, kas buvo monoplanas, ir jis buvo jau daug panašesnis į tai, kaip mes dabar įsivaizduojam lėktuvėlį. Tai jis buvo šiaip tragiškai gražus. Mano galvoje tai yra vienbalsiai geriausias, turbūt 20 amžiaus pirmos pusės britų lėktuvas. Hawker Hurricane į antrą planą visiškai nepelnytai nustūmė Spitfire, nežinau kaip išversti tai. Nors vizualiai Hawkeris ir Spitfire'is turbūt skiriasi tiek pat, kiek skiriasi broliai Labrinovičiai. Bet Hawker Hurricane šiai padarė kokią rašymą, kad yra 6% laimėjimų kare buvo atlikta va tais lėktuvais. Mm-hmm. Bet vat Spitfire kažkaip buvo geriau prisimintas. Marcinkus turbūt skraidė su tokia Nokia 3310 jo, iš dalies. Padangių tuo metu. Visiškai. Kuri net padarė daugiau darbų, bet biški mažiau žinoma gal liko istorijai. 41-osius Romualdas pasitiko uragane su svečios šalies uniforma. Išlikusioje nuotraukoje matyti, kad garbingoje vietoje įsekti ir Lietuvoje užtarnauti plieno sparnai. Gal toks talismanas padės išgyventi, nes užduotis Marcinkui teko tikrai ne iš paprastųjų. Paskyrė mane į naktinius naikintuvus. Šiuo metu pavojingiausia aviacijos rūšį. Bet pavojus man patinka. Jau visat gyvenime ieškojau, ar tai skraidime, ar tai sporte, ar tai asmeninėme gyvenime. Kaip žmogui, kuris savo entrance į futbolo rungtynės daro iššokdamas iš lėktuvo ir leisdamasis laisvai ore, aš manau, jis turėjo pakankamai ramiai rašyti. Tikriausiai. Bet čia ne ramybės ramumas, o tas berės ramumas. Toks, žinai, kur man net nereikia skubėti, nes jūs vis tiek klausys. Ne tai, kad aš mėginu kažkap paneigti, ką tu sakai vėliau, bet aš neišgirdau tavo pasakojime pakankamai daug, ar jis buvo geras lakūnas. Nu, žiūrėk, pirmas skrydis Prancūzijoje ir jis sudaužė lėktuvą. Kitą kartą burokušė nusileido. Tai nebuvo jis tikrai asas ir nebuvo gal geriausias pilotas, bet buvo geriau negu vidutiniškas. Tai, sakykime, Romualdas good enough Marcinkus. Tuo labiau, kad jis gavo leitenanto laipsnį. Kapitono. Jau kapitono, bet tu aviacijos skyriui savo gauni kapitono laipsnį, taip? Nu, tai turi kažkokius normatyvus vis tiek pasiekti, aš įsivaizduoju. Ar, sakykime, buvo geriausias? Tai sakyčiau, ne, bet ar buvo geras? Manau, pakankamai geras. Naktiniai reidai į Prancūziją buvo pragariškas užsiemimas. Šviesų naudojimas būtų buvęs tolygus savižudybei. Pamatę, kad nors danguje ugnimi būtų apšėrę tiek vokiečiai, tiek ir britai. Orientuotis naktį teko kliaunantis bazėje radarą stebinčių dispečerių informaciją ir savo akimis. Jei pasisekdavo, galingi prožektoriai nuo žemės ar lydimo bombonešio būdavo nukreipiami į priešo lėktuvą, likus keliems šimtams metrų iki su juo susiduriant. Kartais tekdavo kliautis ir radio pranešimais, diktuojančiais, kada galima priešą apšviesti uragano lempomis ir suleisti seriją švino kokiam nacijui į šikną. Tik pabandykit įsivaizduoti šitą vaizdą. Skrendi naktį rikiuotėje, jokių šviesų, nebent žvaigždės. Švilpia vėjas, priekyje ugnimis spjaudosi motoras, o tu per radiją girdi koordinates, kuriomis naktimi link tavęs artėja Luftwaffe.
Likus kelioms akimirkoms iki akistatos, užsidega šviesos, nušauni tu, nušauna tave, arba nieko nepešęs skridai toliau. Ir taip kiekvieną naktį, savaitę iš savaitės, mėnesis iš mėnesio. Šiaipgi dažnai tenka keisti lėktuvus dėl daugybės skeveldrų, ypač taiklios vokiečių prieš lėktuvinės apsaugos. Pirm buvo truputis nejauku, dabargi taip įpratau, kad net nekreipiu dėmesio. Dalyvauji pakankamai mūšų, tai nustoja tave visiškai kažkaip įspūdį kelt. Jo, žinai, kad ir kaip bebūtų, vėlgi jis visą beveik savo brandų gyvenimą buvo karininkas, ne? Tai na, jie treniruodavos ir Lietuvoje oro mūšį inscenizacijas darydavo, tai ten kažkokie sprogimai ar šūjai, na, nėra tas pats kas tikra, bet ir nėra visiška na, naujiena, kokia būtų visiems mums, sakykime, ne? Kiek vokiečių Marcinkus dėka nugarmėjo velniop, iki galo nėra aišku. Britai numuštus taikinius užskaitydavo tik tokiu atveju, jei kiti pilotai galėdavo paliudyti, kad kolegos šūvis buvo lemtingas. Aišku tik tiek, kad nukautų tikrai buvo. 41. birželio 21. 12 uraganų lydėjo Britų bombonešius Prancūzijos link. Iš sėkmingos misijos grįžtančią Britų eskadrilę pasitiko 30 Messerschmitt Bf 109 naikintuvų. Marcinkus iš grupės išsirinko vieną lėktuvą ir staigiai nėrė žemyn. Pakritęs maždaug kilometrą, priartėjo prie priešo 90 metrų atstumu, suleido dvi tikslias serijas ir staigiai nusuko į šoną. Mūšio raportai lakoniškai pažymėta, priešo lėktuvas sprogo. Uraganus ekipuodavo 4 ar 6 kulkosvaidžiais, kurie šaudė po 1000, man atrodo, kulkų per minutę. Tai tokį sušerti lėktuvą. Britanijos mūšio metu iš 3000 pilotų gyvybės neteko kas penktas. Kažin ar keista, kad kasdienės kolegų žūtis atsiliepė ir Marcinkui. Jo laiškuose draugui Lietuvos konsulate Londone pasirodydavo eilutės klausiančios, kažin kiek žmonių pasirodys jo laidotuvėse. Nerimas panašu nebuvo be pagrindo. 2 vasario 11 dieną vokiečiai pradėjo operaciją Cerberis. Lininių kreiserių Scharnhorst, Gneisenau ir Prinz Eugen slaptą transportavimą iš Prancūzijos vakaruose esančio Bresto uosto į Vokietiją. Naciai pasirinko plaukti per Lamanšo sąsiaurį naktį, kad išvengtų įkyrių Britų lėktuvų. Pavyko. Operacija Britai pastebėjo tik vasario 12-osios vidurdienį. Marcinkus su dar 5 uraganais ir keliais Spitfire lėktuvais atskrido su viena pirmųjų naciams pasiūstų eskadrilių. Jiems greta Belgijos krantų buvo pavesta atakuoti Scharnhorst lydinčius kreiserius. Dangų gaubė tiršta migla, todėl skristi teko beveik aklomis. 6 lėktuvų rikiuotėje Marcinkaus uraganas lėkė dešiniajame kampe, sekdamas Erolo Bleiro lėktuvą. Tai jeigu įsivaizduoju tokį pusiavos ne V formos į priekį skrendančią lėktuvų grandinę, tai jis buvo dešiniam paskutiniam kampe. Aptikę laivus, uraganai priartėjo prie dešiniojo borto maždaug 15 metrų aukštyje ir 30 metrų atstumu nuo priešo laivų denio. Tai, sakyčiau, pakankamai arti. Uraganai atidengė ugnį ir pavaišina nacius kulkų lietumi. Viena bomba kliudo ginklų blokštelį ir sunešiojo jį į šipulius. Vokiečiai neatsilieka ir tratina pabūklus į puolančius lėktuvus. Šaudo taikliai, nes prieš Marcinkaus akis sproksta Bleiro pilotuojamas lėktuvas. Skęstant ugnyje nuspręsta trauktis, tačiau iš 6 uraganų bazę pasiekė 4. Marcinkus lėktuvas atsiskyrė nuo grupės ir ėmė sklęsti žemyn, paskutinį kartą savo gyvenime. Karo istorikai aiškina, kad veikiausiai sugedus navigacinėms priemonėms pasiklydęs migloje, Romualdas nuskrijo Belgijos link. Kulkų nepataisimai suvarpytas jo lėktuvas leidosi vis arčiau ir arčiau šaltų jūros bangų. Maždaug taip, kaip piloto Collinso personažas Christopherio Nolano filme Dunkirkas. Smūgio jūra būta stipraus. Išlikusiose Marcinkaus lėktuvo nuotraukose matyti, kad orlovį trūksta sparno, propelerio sraigtų, visas priekis atviras ir pametęs ne vieną detalę. Tačiau svarbiausias nepametė. Lūžusiu stuburu, tačiau Marcinkus išgyveno. Prasidėjo naujas jo gyvenimo etapas – belaisvio nacių lageryje. Lūžo stuburas? Jo, spinal fracture, ta prasme, skilo stuburas, lūžo stuburas. Oh. Jo, tai ir visa ši liga jį vyjosi visą jo likusi gyvenimą. Praėjus 4 mėnesiams po nusileidimo į vandenį, draugui Petrui į Londoną Romualdas rašė iš karo belaisvių stovyklos Stalagliuft 3.
Stovykla įsikūrusi netoli dabartinio Lenkijos Žaganės miestelio ir buvo skirta pagautiems vakarų valstybių kariams. Britų uniformą dėvėjęs Marcinkus buvo tokiems ir priskirtas, tad atsidūrė vienoje valtyje su keliais tūkstančiais sąjungininkų karių. Jo, čia vėl turbūt pasirodo vienas tas momentų, kur tu verti savęs klausti, ar tai yra laimės kūdikis, kuris kažkaip tai sugebėjo ginti šitam pasaulyje su kažkokio tai aukso už aukštų. Mm-hmm. Ypač žinant, kad jisai Lenkijoje atsidūrė kažkaip, nes tos sąlygos, aišku, skyrėsi. Aišku, reikia paminėti, kad atostogos nebūdavo nei vienoje iš tų stovyklų. Ar mes būsim vakarų pareigūnų, ar būsi rytų, ten, nu, tarkime, Sovietų Sąjungos armijos karininkų arba kareivių. Tuo tarpu su Sovietų Sąjungos kareis ir atstovais, na, buvo visai kas kita, nes kaip pat kas į dokumentuose paskutiniais metais, bent 3,5 milijono, man atrodo, sovietų karių patekė į karo belaisvių stovyklas buvo sąmoningai nukankinti ir nužudyti, būtent vokiečių taikomos politikos. Visų pirma, jeigu vakarų kariai turėjo kažkokį tai baraką, kuriame galėjo miegoti, tai neretai sovietų kariai nieko neturėjo, jie tiesiog turėjo duobę, kurioje turėjo dengtis nuo bet kokio oro. Šalia viso šito tu turėjai, na, vergystę iš esmės dienos metu, nes buvo visi įdarbinti ar tai minuose, ar tai kažkokiuose kitose labai sunkiuose darbuose. Oficialiai buvo kalbama, kad jiems yra duodama 2000 berods kalorijų dieta per dieną, tačiau iš tiesų jinai dažniau panešėjo į 700 kalorijų dietą, tai, na, tai galima netgi ir suprasti kaip tokį, nu, nukankinimą per badavimą turbūt, nes, na, kartais atrodo blėtą badavimą, jo, ir galima netgi tais, na, matyti, kad vokiečiai tam tikrą prasme šaipėsi, turbūt netgi, sakyčiau, ciniškai. Kaip labai gerai pastebėjo irgi tokia vieta, kur Marcinkui pasisekė, kad pateko į gerą nacių stovyklą. Nu, ta prasme, kaip ir gerai, bet kaip ir labai negerai. Nereik duobėje miegoti ir duobėje glaustis. Mhm. Atrodo, kad Marcinkaus pusę nuotykių, ypač, nu, tik tai galbūt tų neigiamų galima palidėti frazę, kad galėjo būti daug blogiau. Jo, vos, labai lietuviška, ne? Jo, šiaip pasižiūrėk, o ten už sienos gali būti visiškai kitaip. Informacijos apie Marcinkaus kasdienybę lageryje nėra daug. Išlikusi korespondencija su bičiuliais Londone atskleidžia, kad Romas lėgė namų ilgesys ir lėktuvo avarijos sukeltos nugaros skausmas. Fizinių jėgų pas Romo buvo nedaug, bet galva veikė puikiai. Britų istorikų liudijimai rodo, kad praėjus vos pusmečiu nuo patekimo į lagerį, Romas jį buvo įtrauktas į organizaciją X, kuri planavo tai, kas ilgainiui gaus didžiojo pabėgimo vardą. Organizacija X? Taip. Tikrai? Taip vadinasi, tikrai. Dar tik vienas X'as, Aivarai, dar du X'ai turi prisijungti. O kiek Romkai metų? Čia yra 42-3, tai Romui yra apie Trump 5 šiuo metu. Nu, tai jau Romka, tikrai. Organizacijoje X buvo apie 600 narių, o jų visų tikslas buvo slaptai iškasti pabėgimo tunelius, susiorganizuoti pinigų, sudaryti aplinkinių miestų traukinių maršrutus, pasirūpinti padirbtais dokumentais, nacių uniformomis, ginklais ir visais kitais dalykais, kurių reikia pabėgimui. 600 žmonių! Žmonių! Bet vėlgi čia yra Ronko side hustle. Jo, nu, vėl jisai kažką, jis net tiesiog, galėtum tiesiog kalėti. Kalėt. Kas, gerai, žinant jo prieš tai nuotykius žodis kalėti truputį. Jo, ten gal kitą svajojo kalėti. Taip. Tikras kalinys. Pabėgimo organizatoriaus Rodžerio Bušnelo dėmesį Marcinkus veikiausiai patraukė dėl vokiečių kalbos žinių. Dėl to paties organizacijoje X jis pateko į padirbinėjimo departamentą, kurio valioje buvo žemėlapiai, dokumentai, uniformos ir kiti darbai, kurie nėra tiesiogiai susiję su pačiais kasimo darbais. Tas organizacijos X pavadinimas, nu, kaip iš kokio, žinai, 70-mečio britiško TV serialo, kaip šventasis būdavo, jeigu pamena tokį labai seną su Rodžeriu Mūru. Organizacija X, The Majestic 12 ir taip toliau. Daug plikų vyrų su juodais kostiumais ir juodais marškiniais. Jie drąsūs, jie nekantrūs ir jų 600. Organizacija X, didžiausias slaptas vakarėlis.
stovyklos istorijoje. Nekantrių ir drąsių organizacija Marcinkus užėmė pakankamai aukštas pareigas, o jo darbu kliovėsi ir kiti organizacijos departamentai. Atsiprašau, bet ar ten visi pavadinimai irgi buvo pavaduotojas X reikalams? Ne, čia... Kur X'as turi būti būtinai? Aš galvoju, kad pavadinimas X tikriausiai atsirado dėl to, kad jeigu netyčia nugirstų, tarkim, vokiečiai, na, nebūtų kažkokia pavadinimo, kuris iš karto, jie stopudovai bėgs. X gali reikšti mažą ką. Tai šitą abstraktybę yra apgalvoti ir protingai. Jo, ten viskas... Nežinau, bet jeigu aš būčiau koks nors Werneris, vaikščiuojantis tenais ir girdintis, ką šneka kaliniai. Seks, išgirdęs. Seks. Ir išgirdęs seks, galvotum, jo, čia kaliniai, ta prasme. Nu, tai tegu jau jie, neturi čia meilužių savo, tai tegu smaginas. Ir taip nieko neturi, tegu turi. Okay, įtikino. Taip, tai dėl savo indėlio organizacijo Marcinkus ir gavo tą minėtą neutol arba visažinio pravardę. Dėl to, kad tai, ką jis darė, tiesiogiai veikia kitų departamentų darbą. O ką jis darė? Įdomu tikriausiai būtų, ne? I am Mr. Know-it-all, I'll tell you what I think. Jo, jam teko tokia, na, nei sudėtinga, nei lengva užduotis. Reikėjo ištraukinėti informaciją iš vokiečių. Tai tikrai to žodžio prasme, prieiti prie sargybinių, prie karių, kurie ten yra, ir pradėti su jais kalbėti ir gauti naudingos informacijos kažkokiu būdu. Aš jau matau, kaip prieina prie vokiečių karininko, pasižiūri ten į kokį nors sunkvežimį. Tai kokia rida? Paspardo padangą. How much does this bad baby get? O variklis garsiai dyrba. Taip, nuo tralo, ne? Ne, aš pats žiūriu, kai šiai išeisiu. Nežinau, kiek vokiečiai buvo išpratėję dėl futbolo tarpu karių, bet jeigu tiek pat kiek dabar, tai tikriausiai futbolo žinias irgi galėjo būti vienas iš icebreakerių. Mm. Kartu su Marcinkumi kalėjęs britų karys Jimmy James teigia, kad Romas turėjo fenomenalią atmintį ir ypatingai skaičiams. Iš cenzūruotų laikraščių, imdamas tai, ką įmanoma, Marcinkus ne tik sudarė Vokietijos karinių dalinių išsidėstymo schemas, bet ir sugebėjo sudaryti tikslius 14 miestų traukinių grafikus. Kritiškai būtina informacija sėkmingai gyvendinti pabėgimą, nes pagal planą bėgliai su padirbtais dokumentais turėjo sėsti traukinius ir varyti kuo toliau nuo Žaganės. Tai čia, sako Aivorai, man atrodo, tavo klausimo, kiek ilgai jie ten buvo Amsterdame sustoję, trumpai. Tikrai trumpai. Jeigu jis atsiminė tokius dalykus ir jo atmintis neapgavo. Tai visą savo šitą darbą Marcinkus tęsė beveik metus, pusantrų, kol 44-ųjų kovo 24-ąją išaušo metus laukta pabėgimo diena. 600 vyrų ruošiasi slinkti vienu iš trijų. 600 žmonių. Tai visi šie žmonės ruošiasi pabėgti vienu iš trijų pabėgimui tinkamų tunelių, kuris buvo kažkodėl pramintas Hariu. Sorry, kaip gali 600 žmonių slinkti ir nieks nepastebėjo? Pusė stovyklos nelieka. Stovyklai keli tūkstančių žmonių yra. Tai, na, nemažai, okay. bet ne visi. Okay. Čia kaip, žiūrėk, kaip dabar, pavyzdžiui, netyčia išslinkčiau aš iš ekrano ir jūs nebepamatytumėte, kad aš dalyvauju rašymį iš tam. Nu, tai... Nepastebėjau. Atsakant, Paulai, tavo šitą repliką, tai kadangi tuneliu vienu metu galėjo keliauti tik vienas žmogus, tai buvo problemų dėl to ir organizatoriam reikėjo nuspręsti, kas eis pirmi, ta prasme, išsirikiuot pagal skaičius. Iš visų tų 600 pabėgimo dalyvių Marcinkus pateko tarp 31-ųjų. Jis turėjo apsimesti vokiečių karininku, Gdansko link gabenančių 3 lietuvius darbininkus, kuriuos vaidino du britai ir belgas. Bet bent jau pats galėjau lenką suvaidinti. Tai kažkaip prastai pakęsti. Ne, matai, iš jų 4 Marcinkus vienintelis mokėjo vokiškai. Ir mokėjo vokiškai taip gerai, kad na, galėjo apsimesti. Jo, bet jie lietuviai, žinai, du britai ir taip, belgas. Beje, Marcinkus. Aš labai Where's my tea? Beje, Marcinkus. Aš labai Lietuva. Čia kaip tas Petras Hiksa, ne? Taip, Pranas Hiksa. Tai Marcinkus beje tą patį klausimą buvo iškėlęs savo vadovybį, kad jo 3 lietuviniai bum-bum lietuviškai nekalba, bet jam buvo atsakyta, kad vokiečiai, kurie sustabdys, veikiausiai irgi nekalba nei bum-bum lietuviškai, tai na, tas ant to.
Visos tos ketveriukės, Marcinkus ir trijų netikrų lietuvių planas buvo keliauti į Rytprūsius, ten kirsti Lietuvos sieną ir kažkokiu būdu iš Lietuvos nusigauti į neutralią Švediją. Na, o tada grįžti į UK ir kariauti. Visi mėmai į Švediją. Jo. Ne, visą laiką geriausia plano dalis būna pavadinimu kažkokiu būdu. Kelias tuneliu iš lagerio į už jo esantį mišką buvo visoks, tik nesklandus. Nors tunelio išėjimą atidaryti planuota per 15 minučių, procesas truko 1.5 valandos. Negana to, išlindus lauk paaiškėjo, kad virš 100 metrų esantis tunelis buvo 7 metrais per trumpas. Todėl veda ne į mišką, o griovį greta jo. Jei to dar būtų mažai, vyrams liuogiant siūrų tuneliu prasidėjo tunelio griūtis. Užgriuvus vieną žmogų padėti galėjo tik esantis už jo. Todėl vietoj kelių minučių persikeliamas išsitempė iki kelių dešimčių minučių. Ir dėl visų šitų nesklandumų Marcinkus ir kiti pabėgėliai turėjo praleisti numatytus traukinius. Ir vietinėje stotyje kaip niekur nieko laukti sekančių traukinių. Su kalinių uniformu, taip? Ne, Marcinkus ir tie pirmi pabėgė buvo su vokiečių uniformu. Jie buvo apsirengę kaip karininkai tuo metu. O jie nebuvo purvini nuo lindimo? Man reikia kilo tas klausimas, bet žinai, karas vis dėlto nedaug, ten tikriausiai tų švarių uniformų aplinkui lagerį buvo, tai lengva gal kažkaip išsičiešinti. Jo, ir pavokėtis pigaus lenkiško alaus prigėrė, kažkur griovynus ir to dar kažką. Tai va, taip atrodydami, jie laukia stoti į kito traukinio. Tada pasigirsta oro pavojaus sirena. Ir vokiečiai, tikrieji vokiečiai kariai pradeda visus raginti leistis į slėptuvę ir vienintelis dalykas, ką jie visi galėjo daryti, leistis kartu į slėptuvę su civilis ir Wehrmachto kariai, vis kur kažkiek laiko tiesiog čilino ir laukia, kol galės išeiti ir... O tai Marcinkaus vokiečių kalba siekia tiek, kad jis gali nusileisti į slėptuvę ir jeigu vis tiek turėjo kažkas jį užkalbinti arba kažką tai pasakyti ir jis neišsidavė, kad jis nėra vokiečių karininkas? Panašu. Tą naktį iš Stalagliuft 3 pabėgo viso labo 76 kaliniai. Iš 600? Deja, bet taip. Wow, viskas labai užsitempė, pradėjo grūti ir galiausiai juos ten rado. O tai, visi kiti nepasiekė stoties, ar kažkas buvo pagautas, ar... Ne, išlipo iš tunelio 76 kaliniai sugebėjo išlipti iš tunelio. Koks, įsivaizduokit, koks yra, aš visą laiką pagalvoju apie tas nesmagias situacijas, apie kurias gal toliau nebekalba niekas, nes visi susikoncentruoja į tą pagrindinį veiksmą, bet įsivaizduoju tos žmonės, kurie tam tunelį mažam slinko į priekį, ropojo ir tada staiga tau reikia grįžti atgal, o už tavo užpakalio jau yra virtinė žmonių ir jum reikia kaip ir atgal ropštis. Jo. Fuck! Kitą dieną po pabėgimo, kovo 25-osios rytą, Vokietijoje radiju paskelbtas nacionalinis aliarmas ir pasak Sviderskytės buvo pradėta didžiausia kalinių paieškos operacija per visą karą. Per kiek daugiau nei parą, 73 bėgliai iš 76 buvo sulaikyti. Tarp jų ir Marcinkus su trimis likimo broliais. Įveikę daugiau nei 250 km, ketveriukė į gestapo nagus pakliuvo netoli Pilos miestelio šiaurės vakarų šiuo metu Lenkijoje. Spėjama, kad vyrai įkliuvo nacionalinės paieškos metu pradėjus itin atidžiai tikrinti traukinių keleivių dokumentus. Nors bėgliai buvo daugmaž sulaikyti, toks masinis pabėgimas Hitleriui įvarė pykčio priepolį. Skubiame pasitarime Adolfo įniršį sugerti teko SS vadui Heinrichui Himmleriui, Luftwaffe's vadui Hermanui Geringui ir kariuomenės vadui Wilhelmui Keiteliui. Hitleris įsakė visus pagautus sušaudyti, visus iki vieno. Tačiau Geringas įtikino, kad taip pasielgus būtų naivu tikėtis, kad geruoju baigsis vokiečių karo belaisviams. Čia iššoko Himmleris, pasiūlęs problemą išspręsti savo stiliumi ir mirė pasiųsti ne visus, bet 50 iš 73 pagautų vyrų. Toks, žinai kur, mes juos turim sušaudyti. Ne, nešaudom. Ir tai Himmleris, o ką jeigu pėm? Vidurio kelias. Ir tikriausiai išėjo iš to susitikimo visas patenkytis. O, išsprendžiau. Į tuo metu, kol Hitleris su hebriukais galvojo, ką daryti, Marcinkus su kolegomis naktį leido lageryje greta Malburgo. Ten kalėjęs britas po karo pasakojo, kad pagautieji buvo pakilios nuotaikos ir ieškojo, kaip gauti naujas vokiečių uniformas, kad galėtų bėgti toliau. Kartą paragavęs negali sustoti. Įdomesnė dalis ta, kad jie buvo labai geros nuotaikos, nes jiem kaip ir pabėgimas pasisekė, o jų lageryje, iš kurio jie pabėgo, už pabėgimą realiai negrėsė jokia rimta bausmė. Tai būdavo, na, uždarymas į karcerį ar kažkas tokio, tai tikriausiai buvo užliuliuoti tų, sakykim, švelnesnių bausmių ankstesnių.
44 kovo 29 dieną Gdansko gestapo padalinys išsiveržė Marcinku, Tim Wallen, Henry Pickard ir Gordon Brettel į mišką netoli Pruščia kaimo. Virbė ceremonija buvo išlipinti iš sunkvežimo ir nušauti tiesiog ant kelio. Tą patį vakarą Marcinkaus pavardėjų buvo ant jo pelinus laikančios urnos. Lietuvos futbolo rinktinės kapitonas ir treneris, parašiutizmo meistras, trijų valstybių oro pajėgų pilotas ir sėkmingai iš lagerio pabėgęs Jurbarkiškis baigė savo kelionę. Iki jo 37 gimtadienio buvo likę 3 mėnesiai. Šiaip liūdnai labai pasibaigė istorija, nes toks gaunasi, kad turėjom lietuvišką į Daredevil, net nežinau, kaip tai verčiasi į lietuvių kalbą, kuris, nu, gyveno kaip ir, mirė kaip ir gyveno, turbūt taip iš niekur nieko, tai tom viskas nutiko. Ir aš vis tiek įtariu, kad organizacijos X vadovybė žinojo, ar bent įtarė, kad jų numatomas laikas yra nerealistiškas, kad tikrai ilgiau užtrauks, kad 600 tikrai nespės nuolę, iš ko jie rinktis gali. Bet kokio atveju visai nebloga pabaiga, sakyčiau, gyvenimo, nes jau kelintas Lietuvos vaikas kinda, da eina iki pačių aukščiausių Vokietijos nacijų institucijų visų ešelonų ir juos taip sunervuoja, kad jie nori visus išžudyti, kas yra susijęs. Tai it's pretty good. Jeigu teisingai suprantu, tai ant įsakymo nužudyti Marcinkų, gal tai legenda, bet yra, na, sankcionuota Hitlerio, ta prasme, tiesiogiai. Tai nėra per kažkokius perinamos. Aišku, anokia čia garbė, bet kaip praeito epizodo metu Tomas Manros buvo minėjęs, kad palys podą, na, kažką darai gerai tikriausiai, jeigu tavęs nekenčia šitas žmogus. Liūdnoji šitos istorijos dalis yra ta, kad apie Marcinkaus likimą beveik niekas nežinojo, kas jam nutiko, kuris dingo ir tuos visus jo nuotykius. Tikriausiai žinojo tik tai Lietuvos atstovybė Londone ir žmona, nes su žmona Britai bandė susisiekti, siųsti jo daiktus ir mokėti priklausančią našlės pensiją. Jei, bet neleido įgautos, sakykime, našlės pašalpos, nes Britų pagalba būtų reiškusi bendradarbiavimo su vakarais, o tai būtų reiškę tiesioginę kelionę į Sibirą. Čia toks šoninis faktas, kad Marcinkų žmona antrą kartą nebevedė ir kaip bylojo jos artimieji, iki mirties dėvėjo Romualdo dovanotą žiedą su tokiais sparnais laikančiais perlą. Taip, tai liūdniausia šito istorijoje yra Romualdo mamos istorija, nes ji mirė Jurbarke 58-aisiais visiškai viena. Kruazė dinastija Jurbarke, prasidėjusi Napoleonui bandant užimti Rusiją, pasibaigė į ten pat įsiveržti pabandžius naciams. Kruazė taip ir neišėjo iš Jurbarko. Norėtau paponuoti Aivarui. Pavardė gal ir neišėjo, ale man atrodo, kad genetinis kodas pasiekė ne vieną Europos miestą. Turbūt. Labai, labai, labai tikėtina. Turbūt. Kapitono Pachmo genofondo. Ja. Dar ne vienas kruazė kažkur dabar Paryžiui taršosi. Pats Marcinkus, na, buvo užmirštas pakankamai ilgai, ten sovietmečių buvo dviejose švyturio numeriuose labai cenzūruoti pranešimai tik tai apie jį buvo ir tas sugrįžimas į Lietuvos, na, aviacijos istoriją, tai prasidėjo gal nuo kokių, na, vos ne kartu su Sviderskytės knyga, gal šiek tiek anksčiau. Moros 2001 metais jo ten kažkokiam tolimam giminaičiui Britai įteikė apdovanojimus priklausančius, buvo naikintuvai praskridę virš Vilniaus ir skaičiau, kad Jurbarke buvo pavadinta gatvė jo vardu ir kad Vilniui Naujininkose gatvė norėjo jo vardu pavadinti, bet Google Maps'ose nieko to neradau. Bet Jurbarke yra gatvė. Bent jau tai prašė, bet sakau, jeigu naisi Google Maps'us ir ten, kad ir kaip bandžiau, ar Marcinkaus gatvė, ar Romualdo Marcinkaus gatvė, ar Marcinkaus, nu, ta prasme, tų tie būtų kiek yra. Romkos, nebandžiau Romkos bet gatvė. Bet blembo Jurbarke, dabar nu, čia yra šiaip labai didis žmogus, sakyčiau, nepaisant visų jų problemų asmeniniam gyvenime. Jo, sakykim. Ir taip, jeigu jis nėra pagerbtas Jurbarke, jeigu, aš nežinau, irgi reikia nuvažiuoti ir pažiūrėti, tai yra, nu, ką žinau, liūdna ir gėda kažkiek, nežinau. Steve'as McQueen'as jį vaidino blembo po galais. Bent jau stotelis ar skvero vertas. Jo pati asmenybė man pačiam tarpu, kuriai suteikia daugiau tokio žmogiškumo, nes jo karininkas ten ir visoks įdomus ir visa kita, bet jis loždavo, prasiskolinęs buvo, yra
Blama, yra... Žmogus buvo, žodžiu. Dėl to, kad jis yra su trūkumais. O dažnai tarpukarį, bent jau aš matau kaip kažkokį tobulų žmonių periodą, kur niekas niekada nebuvo blogai. Bet ir vėl, mes prieinam prie to, kad šitiek yra geros medžiagos filmams Lietuvoje, bet kažkodėl renkamės filmuoti baltus arklius ar problemus sušiktas Tado Vidmanto komedijas rodyti. O šita proga, Tomai, tai darai kanalą su Netflix kažkaip? Jau lokacijų ieškom su... Kapšykis su Žagane aš nekėjau, tai... Kariuomenė sutiko. Bet, wow, tikrai labai buvo įdomu ir labai, man aišku, asmeniškai įdomu, įdomiau gal net buvo dėl to, kad čia buvo ir lėktuvai traukti ir viso, ir visų iš tų technikų ir visko, bet labai keista, kad aš nebuvau girdėjęs apie tai, mane šitas stebina dalykas. Jau. Labai man patinka, kad šitoje istorijoje yra ir tokių baltų dėmių, kur nežinia, kas vyko, bet pagal tai, ką žinom, tai tokis noras, bet ir nuojauta, kad ten vyko kažkokie labai rimti ir įdomus sprogimų pilni, pabėgimų, sekso skandalų ir rimtų pinigų pilni momentai. Jo, kažko tikrai buvo. Tai ačiū klausytojai jums labai, kad klausot. Mes labai vertinam jūs ir labai džiaugiamės, kad davėt mum tą išsvajotą savaitę, kad galėtume sugrįžti pas jūs su trinksmu. Ir nesustokit klausyt, dalinkitės ir mes deliverinsim. Ačiū. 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 Iki. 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 Mėlyji mūsų patronai, ačiū, kad remiate. Jūsų pagalba kaip tunelis lagerio bėgliui. Suteikia vilties. Kaip ir visada, ypatingą savo padėką siunčiame Donatui T, Mantvidui K, Karaliui P, Edi, Andriui, Mikui, Sauliui S, Indrei, Gretai P, Marijai T, Mantui M, Elenai D, Audriui, Šarūnui S, Anastasijai B, Sandrai K, Mildai Č, Raimundui Z, Mindaugui, Marijui Z, Giedriui S, Gvidui B, Simui B, Marijui V, Kūgiui M, Gabrieliui S, Kazimierui K, Vytautui D, Rasai, Karoliui P, Editai R, Aistei V, Jurgitai Z, Benui P, Mindaugui B, Simui D, Tomui B, Giedriui B, Arvidui K, Rokui M, Giedriui N ir Kristinai T. Ačiū jums, mėlyje, ir iki kitų kartų.